Jei turi daugiau negu vieną kudį įrenginį ir nori savo namų tinklą padaryti stabilesnį, to jau parodysiu keliais žingsnius, ką gali atlikti. Atsidarome kudį mobilią aplikaciją ir prisijungiame prie kudį įrenginio skleidžiamo tinklo. Sukuriame slaptažodį naujam įrenginiui ir atliekame greitąją konfigūraciją. Pasirenkame įrenginio darbinį režimą, laiko zoną bei nustatome Wi-Fi tinklo parametrus. Palaukime, kol įrenginio Wi-Fi ryšys atsistatys ir pereinam prie Mesh konfigūravimo. Mesh Network skiltyje spaudžiam pliusą ir pradedam Meshą palaikančių įrenginių paiešką. Svarbu paminėti, norint, jog įrenginio pridėjimas prie Mesho tinklo vyktų sklandžiai, įrenginys turi būti neaktyvuotas arba atstatytas į gamyklinius parametrus. Šiek tiek palaukus, matome, kad Mesho tinkle jau yra atsiradę 2 įrenginiai, kurie atvaizduoti įrenginių sąraše bei tinklo topologijoje. Prie Mesh tinklo pridėtus įrenginius galime kontroliuoti atskirai, juos perkraunant, atnaujinant operacinę sistemą, išjungiant LED indikacijas. Gero ir stabilaus naudojimo, o jeigu turi daugiau klausimų, kreipkis ir aš tau padėsiu.